Mūsų visų gyvenime gebėjimas užmegzti ir palaikyti ryšius gali tapti esminiu sėkmės elementu. Vienas pokalbis, vienas prisistatymas gali pakeisti gyvenimą. Tad klausimas kiekvienai iš mūsų, ar pakankamai skiriame dėmesio networkingui. Kas su jumis atsitinka, kai einate į pilną žmonių kambarį, konferencijoje, produktų parodoj ar vakarėlyje? Ar puolate kaip tigrė networkinti ir jaučiatės laisvai? Ar visgi sustojate, esate pilna jaudulio, bet pasirinkusi, aiškiai matydama, kur galite prieiti, pasirinkusi tą kampą, išdrįstate ir pradedate, įsivažiuojate? Ar visgi ištikta stabo ir išpilta šalto prakaito neriate į kampą ir atsakinėjate labai svarbius darbinius e-mailus visą valandą? Internete pilna tūkstančių straipsnių, kuriuose pasakojama, kaip įveikti įtampą prieš einant į networkingo areną. Šimtai klausimų ir diskusijų forumuose tikrai parodo, kad daugybė žmonių pasaulyje jaučiasi mažų mažiausiai nepatogiai, labai dažnai neprofesionaliai, bendraudami su kitais įvairiausiuose renginiuose. Tad kas tas networkingas, kodėl jis taip gąsdina žmonės? Gera naujiena yra ta, kad ne vienas negimėme su kažkokiu ypatingu networkingo talentu. Netgi tie žmonės, kuriems be galo patinka tai daryti, pavyzdžiui, kaip man. Tai yra išmokstamas, suplanuojamas įgūdis, tai reikia atsakyti savo į keletą klausimų, turėti galvoje planą, veiksmų planą ir sekti procesu. Ir žinoma, išeiti iš savo komforto zonos, praktikuotis kiek įmanoma daugiau ir taip ugdyti šį gebėjimą. Plius networkingas nevyksta tik renginiuose. Svarbiausia jo dalis dažnai vyksta po renginių, kai susipažįstate su žmonėmis, tai yra ryšio palaikymas, vertės vienas kitam kūrimas ir panašiai. Tad apie visą tai mes šiandien šioje WOW universiteto paskaitoje ir pakalbėsime. Aš esu Kotryna ir pastaruosius 8 metus grįžusi po darbo iš Singapūro, Lietuvoje, Vilniuje, kuriu savo kontaktų, savo profesinių ir asmeninių kontaktų tinklą. Ir šiandien norėčiau papasakoti tiek savo patirtimi grįstą praktiką networkingo, tiek šiek tiek įdomių istorijų iš kitų žmonių, kuriems šis įgūdis buvo esminis jų gyvenime. Mano istorija grįžus prasidėjo nuo fakto, kad čia nieko nepažįstu. Ir aš tai gyvenau Kaune, po keletos metų iš Azijos grįžau į miestą, kuriame turiu vos kelis draugus, reikia susirasti darbą, reikia susirasti draugų, ryšių ir nuo ko pradėti. Tad pirmas man labai svarbus žingsnis buvo pradėti intensyviai skaityti, domėtis verslo žinias, 15 minučių Delfi žiūrėti televiziją, kas čia vyksta, kas yra politikai, kas yra verslininkai, kas daro prasmingus įdomius projektus, kurios asmenybės, man atrodo, atitinka mano vertybės, mano siekius čia nuveikti kažką įdomaus ir prasmingo, kas daro kažkokius tais didelius renginius, konferencijas. Ir vienas pirmųjų renginių, kuris man užkliuvo už akių kaip galbūt gera galimybė sudalyvauti, užmegzti ryšių, buvo senoji geroji login konferencija, kur tais metais, prieš 8 metus, prasidėjo ir Startup Fair, tai yra startupų mugė. Ir tai buvo labai didelis, šaunus, naujas reikalas. Aš kaip tik keliavau pas juos dar pasikalbėti ir dėl darbo pozicijos tame skyriuje verslioje Lietuvoje. Ir jie man pasiūlė pasavanoriauti, ne tik sudalyvauti kaip delegatui konferencijoje, kaip dalyvių, bet pasiūlė šitą fantastinę galimybę tiesiog pabūti viduje toje virtuvėje. Ir čia norėčiau pabrėžti, kad gyvenime galimybė pasavanoriauti, savanoriauti didžiausiuose, brangiausiuose konferencijose,
ar kažkokiose bendruomenių, nevyriausybinių, bendro gėrio siekiančių organizacijų veikloje renginiuose, yra pati geriausia galimybė, kaip gali nemokamai, duodamas savo laiko, žinių ir pastangų, įeiti į kažkokią puikią bendruomenę ar gauti daug, daug įdomių kontaktų. Taip atsitiko ir man. Ir dieną, žinoma, su savanorio marškinėliais lakstydama, padėdama investuotojams susigaudyti mieste ir konferencijose, o vakare pavyko iš tiesų patekti į tą esminę sweet spot, kaip aš sakau, tai yra į visų organizatorių, investuotojų, verslininkų, mokslininkų bendravimo vietą, tą networking vakarėlį, kuriame aš pamačiau žmogų, apie kurį jau buvau skaičiusi. Tai buvau padariusi tokius kaip iš ankstinius namų darbus ir prie jo ilgai vidui besiruošus, pamačius, kad aplinkyga jau sumažėjo šiek tiek žmonių ir aš ten galiu prieiti, išdrįsau jį užkalbinti. Ir tai buvo daugeliui galbūt jūsų žinomas inovatorius, investuotojas, filantropas Vladas Lašas, kuris man tik atvykus iš svečios šalies, grįžus, atrodė tokia nepasiekiama žvaigždė, nes aš jam ir laišką bandžiau rašyti, jis man netrašė, nes tiesiog tokio lygio žmonės yra be galo užsiėmę ir gauna labai daug užklausų, noro susipažinti. Tad po kelių mėnesių pamatyti jį tame kambaryje, kaip galimybė prieiti, buvo išties fantastiškas momentas, kurio negalėjau praleisti. Ir galvodama, galbūt jisai kažkoks labai atšiaurus, pasikėlęs, kaip lietuviai sako, iš pradžių nedrįsau, bet prie jų supratau, kad jis yra be galo šauni, šilta asmenybė ir tas asmeninis prisistatymas, tas elevator pitch vadinamasis, apie kurį tikrai esate visos labai girdėjusios, gavosi labai šiltai, paprastai ir džiugiai. Ir žinoma, aš jo klausiau, gal jūs turite kažkokių įdomių projektų, gal žinote, kas Lietuvoje ieško žmogaus su tarptautinė patirtimi, prisistačiau, papasakau, labai ten nesigirdama, bet jam to atrodė pakako, kad man pasiūlytų sudalyvauti vienos tarptautinės organizacijos, Global Lithuanian Leaders, jungiančios tarptautinius lietuvių profesionalus pasaulyje, direktorės pozicijos atrankoj. Man ta akimirka atrodė visiškai siureli, nes aš buvau tik girdėjus apie tą nuostabią organizaciją, bet nemačius jokio skelbimo. Ir nuo tos akimirkos aš vėlgi gavau kvietimą nueiti į pokalbį, sudalyvau atrankoj, buvau atrinkta. Ir nuo tos akimirkos, nuo to mano išdrįsimo prieiti prie Vlado Lašo, kad ir kaip atrodė baisu ir nejauku, tas vienas pokalbis pakeitė visą mano gyvenimą. Nes aš tapau Global Lithuanian Leaders vadovė, o tai yra milžiniška platforma lietuvių tiek čia, kuriems įdomu jungti su pasaulyje gyvenančiais savo sričių ekspertais, mokslininkais, verslininkais, entrepreneriais, išvykusių studijuoti jaunimu. Tai yra čia veikiantis politikai, bendruomenės, merai, verslininkai, visuomenininkai. Ir aš tarsi 6 metams tapau to viso didžiulio kontaktų tinklo centre, kuri turėjo pažinti tiek vieną, tiek kitą pusę ir atradus galimybių, kaip globaliam lietuviam kažkaip prisidėti savo žiniom, investicijom, patirtim čia Lietuvoje, juos suvesti ir sujungti. Tai tapo ir po poros metų šitoj organizacijoje darbo aš supratau, kad tai yra mano pašaukimas jungti, pažindinti žmonės ir kad patiriu be galo didelį malonumą, kai dar po kurio laiko sužinau, kad jie kažką ir nuveikė prasmingo. O dabar esu Mariaus Jakulio Jason fondo vadovė, tai yra privataus investuotojo, teisininko, vieno turtingiausių Lietuvoje žmonių, neseniai prieš 2 metus įkurto šeimos fondo, filantropinio vadovė,
Ir ten atsidūriau dėl to, kad su Marium ir jo šeima susipažinau dirbdama Global Svajonė Leaders. Ir šiltai bendravome nesikė, aš įkvečiau į renginius. Ir jis to bendravimo eigoje matė, ką aš veikiu. Vėlgi, palaikėme ryšį, buvo rodytas dėmesys, bet ne dėl to, kad tikėjus, kad kada nors jis mane pasamdys. Bet dėl to, kad tiesiog buvo įdomus tarptautinis iš Amerikos kažkada 90-ais grįžęs žmogus, tikslinė auditorija. Ir taip gavosi, kad aš tiesiog prieš 2 metus gavau kvietimą atvykti, pasikalbėti ir teko palikti Global Svajonė Leaders, bet dabar darau dar daugiau nuostabių dalykų, nes yra fondas, yra pinigai, kurio tikslas yra pritraukti į Lietuvą, atvykti ir padėti universitetam pasisamdyti, pridedant pinigų tarptautinius lietuvių mokslininkus, kad grįžtų, jaunimas jų studijuoti užsienį, kad grįžtų, verslus remti, investuoti juos, kurie čia nori atvykti ir kurti. Tai tokia tiesiog viską gal suvedant į tai, ką sakiau pačioje pradžioje, man vienas pokalbis, vienas išdrįstas toks žingsnis link įdomaus žmogaus nulėmė pastarųjų 8 metų profesinį ir asmeninį kelią bei kontaktų tinklo kūrimą. Tad šioje paskaitoje su jumis ir noriu pasidalinti iš tų pamokų, kurias gavau konferencijose, renginiuose, iš kitų žmonių, patarimais, įžvalgomis, kad jūs, kokius tikslus beturėtumėt, galėtumėt gražiai ir užtikrintai eiti na, tuo networkingo tinklavykos kaip įrankio, kaip proceso tobulinimo keliu. Tad pirmiausiai, kas yra tas networkingas? Man tai yra gebėjimas užmėgsti naujus kontaktus, sukurti bei palaikyti ryšį su kitais žmonėmis, profesiniais ar asmeniniais tikslais. Tai čia yra keli esminiai elementai, kuriuos dar norėčiau kartelį pabrėžti. Tai yra gebėjimas užmėgsti naujus kontaktus, tai yra gebėjimas sukurti ryšį su žmogumi, tai yra gebėjimas palaikyti ryšį po to, kai susipažinote, ir žinoma, turėti tikslus apskritai, kam jums reikia gyvenime naujų kontaktų, galbūt nereikia, galbūt norit tik su senais palaikyti ryšį. Tai šitie esminiai elementai galbūt ir sudaro tą pagrindinį networkingo procesą, su dar daug aplinkui visokiausių detalių. Bet pirmiausia, prieš žengiant į procesus, į patarimus, su jumis norėčiau aptarti galbūt pagrindinės priežastis, dėl ko žmonės bijo, ar jaučiasi nejaukiai, ar neprofesionaliai, eidami į tą networkingo areną. Ir išties kaip vienas puikus Forbes tinklaraščio ir žurnalo autorius sako, kad jisai pasaulyje be galo daug keliauja, mokydamas, kaip bendrauti, kalbėdamasis su entrepreneriais, startupais, vadovais. Ir išties susiduria su tokia keista keistų jausmų, kad tikrai žmonės kažkaip bijo ir arba nemano, kad jie gali tą daryti, nors atrodo jau ten pasiekė labai daug. Ir jisai sako, kad na, man asmeniškai yra keista, todėl kad man networkingas yra tiesiog apie ryšių kūrimą, o žmogus yra sociali būtybė, kuri na, yra sociumo dalis ir na, negali be bendravimo tiesiog kaip žmogus. Ir todėl jam ir kyla klausimas, kodėl žmonės gali to nenorėti. Tai jis padėjo surinkti iš ties keletą esminių, tiksliau 3 tokios kaip priežastis, peržvelgęs daug socialinių tyrimų, kodėlgi tas žmonėms atsiranda barjeras. Tai pirmiausia, toks kaip teiginys ir klausimas, galbūt jūs kartais jaučiatės, tarsi neturėtumėte ten būti. Ir čia toks
Įdomus, bet liūdnas faktas, kad mokslininkė Amy Cuddy, ištyrusi, apklaususi savo tikslinę auditoriją Amerikoje, išsiaiškino, kad 80% jaučiasi, turi tą tokią kaip apsimetėlio sindromą, imposter sindromą. Bet ką bedarytų, ar jie būtų vadovai, ar jie būtų mokslininkai daug pasiekę, ar kažkokiuose ten renginiuose pristatymus darytų, labai daug žmonių jaučiasi, kad galbūt jie ten neturėtų būti, nes kažkas kitas už juos žino geriau, gali geriau. Čia vėlgi, kiekvienas mes turime tikriausiai priežastis, dėl ko taip jaučiamės. Kiekvienas psichologas pasakytų, ieškokite to savo šeimoje, kodėl ir pasinagrinėkite, kodėl yra tas nepasitikėjimo jausmas savimi, I'm not enough ir panašiai. Bet, na, kad ir kaip ir liūdnai ir džiugiai tas beskambėtų, jūs esate ne viena, jeigu taip jaučiatės, o tiksliau, na, 80% galima sakyti, kad praktiškai visa Amerika taip jaučiasi. Tai drįstu teikti, kad tikriausiai ir kiti žemynai žmonės savo galvoje turi šią problemą. Tai toks gal greitas patarimas, kurį, žinoma, reikia įsisąmonti, įėjusi į tą renginį ar į kažkokią naują bendruomenę ar kažkokį susitikimą, kuris, na, privalote spausti ranką ar pasakyti kažkokį pranešimą, bendrau drąsiai. Išties pasižiūrėti į visus tos žmonės su empatija, nes tame kambaryje tiek aukščiausio lygio vadovai, tiek pranešėjai, tiek tiesiog jūsų lygio, jūsų kolegų lygio žmonės tikrai gali jaustis taip pat kaip jūs. Tai yra, kad gal man čia ne vieta. Tai eikite drąsiai, nes tie žmonės irgi ieško su kuo šiltai pasikalbėti. Tai čia gal toks vienas įdomus aspektas, plus TED Talks, tikriausiai žinote, šią nuostabią platformą pilną Ideas Worth Sharing, kaip jie sako, idėjų, kurios vertos dalintis. Daktarės tos Amy Cuddy yra nuostabus video peržiūrėtas 10 milijonų kartų apie power pose. Tai yra tas galios pozas, tokį psichologinį triuką, kurį galite pasidaryti prieš einant, sakyt, pranešimo, prieš einant bendrauti, nes jos tyrimai parodė, kurie, aišku, yra kontroversiški, kritikuojami, bet tai gal šiuo atveju nėra labai svarbu. Jos tyrimai parodė, jog, na, pastovėjus, pavyzdžiui, power woman pozai keletą minučių kažkur tais tuolete ar kažkur tais už kampo, kur nieks per daug nemato ir jūs jaučiatės laisvai, paskui yra daug, na, ta vidinė energija, vidinė drąsa daug yra stipresnė ir tikrai verta pabandyti. Antroji priežastis, dėl ko pasąmonį galite jaustis tokį kaip nejaukumą, nekomfortą bendrauti, tai yra to galbūt finalinio tikslo ir siekio neturėjimas. Kitaip tariant, kad esate galbūt nepasiruošę įdėti pastangų, nes nueiti į renginį ir paspausti ranką, pasidalinti vizitiniam kortelėm ar apsikeis LinkedIn'o kontaktais, yra tik mažytė dalis. Tai jūs galite labai džiaugtis, jeigu priėjot prie 10 žmonių, 20 buvo labai geras vaibas, bet tikėtis, kad iš to kažkas staiga atsitiks jums gero, neverta pervertinti to. Tai yra tik, kaip aš minėjau, nedidelė dalis to, ką turėtumėt nuveikti su savo tais užmėgstais ryšiais, tam, kad tie žmonės matytų jūs kaip vertus turėti savo tinkle, tam, kad jūs galėtumėt parodyti, kokią vertę galite jiems sukurti, tam, kad apskritai pažint, su kuo jūs ten susipažinot, nes viena yra tiesiog išgirst poziciją, o kita žinot, ką tas žmogus iš tikrųjų veikia, kokie jo kokie projektai, kokios vizijos ir kur galbūt yra tų bendrų taškų.